mówi. Najlepiej niech mówi, że co jak co, ale porządny cokół to podstawa. Najpierw się robi fundament, potem się robi ściany, a na końcu dach. Sesija 44 du parlamentarai balsavo už negražinimą ir 127 už gražinimą. Egiptiečių pirmą kartą po ilgų metų renka parlamentą. Tačiau kur nedingsta iš to kyla siena, kurios kitą kartą jau nieko nepramušė. O man geriau bet kokia tiesa negu melas. Iš karto panoramos. Laidą remia Admiral Markets. Prekiauti rinkose gali kiekvienas. Pinigų karta tai laida apie kairį dešinę, o vėliau sumokėję didelius pinigus sukraunam lagaminus aukštų mokyklų absolventams. Pareigybė. Vadybininkas, kiaušinių vadybininkas. Jauni gyvenimai. Viktorinų kėdėjai. Protų kovų grandai. Nevaldomos emocijos ir minusai. Tiek sunkia vargo valanda gyvenime, tiek išlygot patalą. Ar jūs pats taikote tos dalykus savo gyvenime? Aš žinau idealą, ko reikėtų siekti ir kaip reikia.